Well, welcome here, everybody. Do we have any translation to Lithuanian today? Yes, we're doing translation, yes? Yeah, please. Good, good. Then let's start. Welcome, everybody. Sveiki visi. You know by now what we do here, Dabar jau tikriausiai žinote, ką mes darysime. at least most of you. Daugelis jūsų žinote tvarką mūsų susitikimuose. Try to find the truth about our life. Taigi, mes bandome surasti tiesą, kuri gyvena mumise. I don't know, I don't think I need to repeat anything. Aš nemanau, kad man reikia kažką pakartoti. We start with the guided meditation. Mes kaip visada pradėsime vedamąją meditaciją. And for those who want to have an enlightenment activation, that it is called, you keep the video on. Ir kurie nori gauti nušvitimo aktyvaciją, tiesiog pasilikite savo vaizdą įjungtą. And the activation is presence, is meeting presence in you. Aktyvacija, kai esatis susitinka su esatimi jumise. On an individual level, Individualiame lygyje, not on the group level. ne grupinėme lygyje. So we just sit comfortably Taigi įsitaisykite patogiai. and just landing on this spot now. Tarsi nusileiskite į vietą. Noticing how things are rising and falling within us. Stebėkite, kaip ateina ir išeina dalykai, Experiences, feelings, thoughts. patirtis, jausmai. We just leave it alone. Mes tiesiog juos paliekame. We just allow this moment to be exactly as it already is. Tiesiog leidžiame šiam momentui būti tokiam, koks jis jau yra. We're not interested in anything specific. Neįsitraukiame į jokią veiklą. We don't push anything away. Nesistengiame nuo nieko atsitraukti. We're not interested in analysis. Mes nesistengiame analizuoti. We're not searching for anything specific. Mes nieko neieškome. We stop all search now. Mes sustabdome visas paieškas dabar. Stop all expectations. Nesitikime nieko. Just sitting here, Tiesiog sėdėme. allowing this moment to be exactly as it is already. Leidžiame šitą momentui būti tokiam, koks jis jau yra. Not interested in anything specific. Nesidomime niekuo. And doing absolutely nothing. Ir visiškai nieko nedarome. And the activation will start. Aktyvacija prasidės.
We can take 1 or 2 minutes to come out of meditation. Galime sau leisti keletą minučių, kad sugrįžtume iš meditacijos. So is there anybody who has something to share or some questions or comments? Gal kas nors turi kažkuom pasidalinti, ar turi kokių nors klausimų ar komentarų? Why do we come here? Kodėl mes čia atėjome? Many people come because they want to have experiences. Daug žmonių ateina dėl to, kad jie nori patirčių. Good experiences, of course. Gerų patirčių, žinoma. Oh, I just want to feel good. Bet tiesiog nori jaustis gerai. I want to have a good experience in my life. Aš noriu turėti gerų patirčių savo gyvenime. I want to have good feelings. Aš noriu turėti gerų jausmų savo gyvenime. Inspiring, creating thoughts. Inspiruojančių, kūrybinių minčių. In short, having nice experiences. Ir turėti malonių patirčių, gražių patirčių. Well, this is not the meeting for that. Taigi mes susitinkame ne tam. Sorry. Prašau. There are other places for having good experiences. Yra kitų vietų, kur galima patirti gerų patirčių. You can go to a bar or restaurant and have a beer, for instance. Jūs galite eiti į restoraną arba barą ir išgerti alaus. Also an experience. Tai taip pat patirtis. Or take ayahuasca. Arba išgerti ayahuascos. That can also be an experience. Tai irgi gali būti patirtis. Or meeting a new friend or a new partner is also an experience. Susitikti su nauju draugu ar nauju partneriu, tai gali irgi būti patirtis. Eating chocolate cake with ice cream. Ar suvalgyti šokoladinį ledų. Also an experience. Tai taip pat patirtis. So what do we really want? Ko mes iš tikrųjų norime? Do we want to have a good experience? Ar mes norime gerų patirčių? Or do we want to know how it is? Ar mes norime žinoti, kaip yra iš tikrųjų? Well, aren't they the same? Bet ar tai nėra tas pats? No, Ne, they're not the same. tai nėra tas pats. Because the enlightened state Dėl to, kad nušvitimo būsena. is not an experience. Tai nėra patirtis. Okay, it comes as a surprise for many people. Daugelis žmonių tai nustebino. Because I come to teach you to do some exercises because I want to feel good. I want to have an experience. Dažniausiai mes ateiname ir mus moko tam tikrų pratimų, kad patirtume patirčių ir jaustume gerus jausmus ir patirtis. But enlightenment is to see how it is. Bet nušvitimas yra matyti, kaip iš tikrųjų yra. It's an insight. Tai yra matymas. It can be good sometimes to realize what do I really want. Tai gali būti įdomu, gali būti gerai, kad suprasti, Do I want to know how it is or do I want to have an experience? ar aš noriu patirties, ar aš noriu žinoti, kaip yra. If we want to know how it is, Jeigu mes norime žinoti, kaip yra, then I will feel good, right? tai ten tada jausmės gerai. No. Mm.
You discover how it is. Jūs tiesiog atrasti, kaip yra iš tikrųjų. The love and the bliss Meilė ir palaiminimas and the peace ir taika, and the freedom laisvė. is your nature, Tai yra jūsų prigimtis. is what you are Tai yra tai, kas jūs esate permanently, visada nuolatos. but they are not experiences. Bet tai nėra patirtis. Experiences are just coming and going in the story as usual. Patirtis ateina ir išeina. Istorijoje kaip ir visada. Whatever it is, Svarbu, kas tai bebūtų. the truth is still aching. Tiesa visada bando išlysti. It can still be a mourning if somebody is dying, Netgi tai gali būti rytas, kai kažkas miršta. or sadness when you cannot reach the mother on the phone. O kad kai tu negali pasiekti, arba liūdesys, kai negali pasiskambinti mamai. Of course, the psychology is totally collapsed. Žinoma, psichologija visiškai subyra. So there would be no negative experience in that sense. Tai ten nebus jokių negatyvių patirčių. There will be no triggered emotions, Nebus jokių emocijų ir trigerių, no tension in the body, jokių įtampų kūnų and no negative beliefs about other people or ourselves. ir jokių negatyvių įsitikinimų apie save ir kitus žmonės. So in that sense, you can say that experiences are changing. Tai iš tos požiūrio taško galima teigti, kad patirtis keičiasi. By not appearing at all, Visai jos, kol nepasirodo iš vis. because it's nothing that triggers the emotions which are negative. Dėl to, kad nebėra trigerių, kurios atneštų tos blogas emocijas. But enlightenment in itself is not an experience. Bet pats išvitimas nėra patirtis. It's to see how it is. Tai yra matyti, kaip yra iš tikrųjų. That we are always been free. Kad mes visada It's just a matter of discovering it. tiesiog esmė yra taip atrasti. And this is what we do here. Ir tai yra tai, ką mes čia darome. Discovering it inside us Atradinėjame tai, kas yra mumse. by non-doing meditation. Nieko nedarimo And meditacijos. discovering it, so to speak, outside. Ir tam tikrą prasme tyrinėjame išorę, atrandame išorę. By questioning our negative beliefs about ourselves and others. And what. Klausinėdami ir tikrindami įsitikinimus apie mus pačius ir kitus. So it's good to understand that experiences are not what we seek for here. Ir yra gerai suprasti, kad patirtis tai nėra, ko mes siekime. Even if it can be a beautiful experience to be together like this, meditate, of course. Ir žinoma, tai gali būti nuostabios ir gražios patirtis, kaip pavyzdžiui mes dabar meditavome. But we don't try to reach an experience in meditation. Bet mes nesistengiame pasiekti ar gauti kažkokių tais patirčių meditacijoje. Our wish is to see how it is. Mūsų noras yra pamatyti, kaip yra iš tikrųjų. To come to that permanent, blissful, loving state, which are there all the time. Ateitume tarsi į tą vietą, kur tiesa ir tiesa visada yra su mumis. Which has never Niekada left. neišeina. Which has never left us. Kuri niekada mūsų taip ir nepaliko. We just need to rediscover that. Mes turim tiesiog tai atrasti iš naujo. So I leave it up to now. Is there anyone who has an experience, any questions around this, or comments, or? Ar yra kažkokių klausimų, komentarų apie šitą visą tai, ką pasakiau? I met an enlightened teacher in Tirunelveli once, Aš kartą sutikau Himalajuose su mokytoja and he said that people want experiences. ir jis pasakė, kad žmonės nori patirčių. They're not really looking for the truth. Tai iš tikrųjų neieško tiesos. I don't think that it's applying to this group, though. Nemanau, kad galima tai taikyti šiai grupiai. I know you're very serious in this matter.
Aš žinau, kad jūs visi rimtai nusiteikę šito klausimu. Any questions or comments around it? Ar yra kažkokių klausimų ar komentarų? Or anything else you want to bring up today? Ar galbūt kažką kito norite atnešti, kažkokią temą šiandien? Yeah, question about emotions. Taigi, klausimas apie emocijas. Are there emotions which no longer arise, let's say, for you, because that's, what's most familiar for you? Ar emocijos neteina daugiau pas tave, Kristeri? Tarsi nebeturi emocijų. The emotions can be of different kinds. Emocijos gali būti skirtingų rūšių. If we define emotions Jeigu mes apibūdiname emocijas in contrast to feelings, kaip kontrastą jausmui, tarsi emocijos yra jausmai. if emotions is defined as something which is connected to the past, Jeigu kažkas emocijos yra apibūdinamos kaip kažkas susijęs su praeitimi, experiences which were not comfortable then, patirtis, kurios buvo nemalonios, and which are now triggered again in the now. kurios dabar iš naujo tarsi sukyla, kai ateina tam tikri trigeriai. And the emotions is connected to a personal me who is, for instance, not good enough. It's a belief. Jeigu emocijos prijungtos prie asmeninio aš, kuris, pavyzdžiui, nėra pakankamai geras, Emotions which are connected to negative beliefs about ourselves is not coming anymore in the enlightened state. kai esi nušvitęs, emocijos sujungtos su negatyviais tikrinimais apie mus pačius arba apie tave patį nebeteina. They are not hooked to anything. Jos nėra prie kažko prijungtos, prikabintos. Maybe not put in the right way. They don't arise because there's nothing to hook. Jos nebeiškyla, nebeteina dėl to, kad jos neturi prie ko prisikabinti, jos tarsi neturi pagrindo. Before it is seen that there is a responsible me here, a belief in responsible me, Kol mes nepamatome, kad nėra to asmeninio aš, kuris yra atsakingas and už viską, someone is blaming us for not being responsible. ir kažkas mus tarsi kaltina, kad mes esame neatsakingi, We have a belief that I am a responsible me. kol mes turime įsitikinimą, kad aš esu tas atsakingasis aš, There can be a lot of emotions rising tai gali būti labai daug emocijų, kurios kyla ir ateina. and tension in the body as well, Ir įtampų kūne, and other negative beliefs about ourselves and others. ir kitokių negatyvių įsitikinimų apie mus pačius ir kitus. When there is seen Bet kaip pamatome, clearly, aiškiai, not seen from the intellectual level, of course, ir nematome iš proto ar intelekto perspektyvos, bet Wait. iš tikrųjų matome, when it is seen, understood, kaip matoma, suprantama, there is no responsible me at all, kad nėra to atsakingojo aš iš vis, because there is no me in the first place. dėl to, kad nėra to manęs, Who can be Iš responsible or irresponsible? kad tas, kuris atsakingas ar neatsakingas, net iš tikrųjų neegzistuoja, jo net nėra. Then there are no so-called negative emotions arising anymore. Tada nėra jokių negatyvių emocijų. You Jos daugiau mentioned nebeteina. this guy, for instance. Kai paminėjai šitą vyrą. If someone will call me, you're an idiot, Christer. Jeigu kažkas pasakys, tu esi idiotas, Kristeri, It will go inside there and outside there. tai man pro vieną ausį įeis ir pro kitą išvys. It doesn't hook to anything. Taip, prie ko nieko neprisikabins, tarsi neturi iš ko apsikabinti. Who is he talking about? Apie ką jis čia šneka? It's the same with gratefulness, actually. Ir tas pats su gratefulness, su gerais jausmais, su tam tikrų pasididžiavimu. I'm so grateful for you, Christer, to give me this Ar tool. dėkingumu, tai yra. Aš esu toks dėkingas už to, Kristeri, šitą įrankį. Who is she talking about? Apie ką jis šneka? This is in both directions. Tai
Bet kuria kryptim, ar su gerais atsiliepimais, ar su blogais atsiliepimais, nėra Not, jokio. not any problem, of course. Tai žinoma, ne problema. So when the me is not seen to be there, there will be no emotions arising. Kai aš matau, kai nėra to aš, manęs, to aš, tai tiesiog nėra jokių problemų ir su emocijom. Which is connected to belief in a person. Nes visos jos yra sujungtos su tikėjimu, kad ten yra žmogus, persona. The feelings, on the other hand, Jausmai, they of course continue, jie taip pat toliau vyksta. but they are not connected to some kind of psychological issues in the background. Bet jie daugiau neprijungti, tai yra tam tikrų psichologinių problemų iš praeities. Can still be an upset, Jūs gali šiandien būti nusiminęs, but they doesn't have any power really. bet tai neturi jokios galios iš tikrųjų. I was upset about what happens in the story. Nėra jokio nusivylimų, susirūpinimo, kas vyks istorijoje. I'm trying to remember now. Aš tiesiog stengiuosi prisiminti dabar. I don't remember when it was, Aš neprisimenu, kaip tai buvo. but in principle, Bet iš esmės, of course, we can be upset if they see somebody beating up a dog, for instance, or treating a Yes. child very violently. mes galime nusiminti, kai esame nušvitę, kaip pavyzdžiui, kas nors muša šunį arba elgiasi labai kaip smurtiškai su vaiku. And we- Muša jį. And we act Ir mes tada on it, imamės veiksmų, change something, pakeisti influence, kažką. but it doesn't have to do with any psychological issues about ourselves. Can you see the difference? Bet Yeah. tai neturi Yeah. jokių ryšių ir nepaveikia to, ką We're mes not- manome apie save. We're not becoming a stone sitting without any feelings. Mes mes netampame akmeniu, bet tuo pačiu ateina jausmai, bet jie neužsilieka ir nėra prijungti prie asmeninio aš ir įsitikinimo apie save, apie žmogų. But feelings which is not connected to me as something not good enough is not any problem. It's just what happens. Ir nebėra kažkokių tais jausmų, kurie negatyvių apie mane kaip asmenį, bet tiesiog tai, kas vyksta gyvenime, vyksta. Jausmai visokie ateina ir jie gali būti nusiminę. And it never touches the being. Bet tai niekada nepaliečia esaties, buvimo. It never touches or influences the presence Bet tai niekada to nepakeičia, tarsi netvirtame. because it is seen. Bet dėl to, kad tai yra matoma, This is presence. kad tai yra. This is being Kad tai yra buvimas or awareness or whatever you want to call it. ar matymas, bet kaip norite pavadinti tą. Showing itself as this feeling. Mes matome, kad tai tarsi esatis pasirodanti kaip tas jausmas. If everything is God Ir viskas yra Dievas. and the feeling is coming of upset, Ir bet koks jausmas ateina, ar tai būtų liūdesys ar džiaugsmas. it's still God showing itself as upset feeling. Tai tiesiog Dievas pasirodantis kaip nusiminimas. What's the problem? Tokia problema. No problem. Tos problemos. It's just what happens. Tai tiesiog tai, kas vyksta. And it's the same loving, blissful being showing itself what is in the present moment. Ir tai vis vien tas pats nušvitęs mylintis buvimas, kuris pasirodo mums kiekvieną dieną. There is only being, Tai yra ta esatis buvimas. unmoving and moving. Ir vis juda ir juda ir juda. Only Judantis esatis. only one reality. Vienintelė realybė. Is that an answer to your question, Fritz? Ir tai atsakymas tavo klausimą. Yeah, and sort of another related question would be. Yeah. or Dar commentary. vienas su tuo susijęs klausimas būtų, Would you say that emotions that relate to the past or to a me are the ones that don't occur anymore? tu sakai, kad tos emocijos, kurios susijęs su praeitimi ar manimi, daugiau nebepasirodo. Yeah. Emotions which is connected to me, I would say.
Emocijos, kurios priimtos prie manęs. past or in the present, Praeities, dabarties. because they are grabbing us in the present. Dėl to, kad jos tarsi As long as the me is, nukreipia mūsų dėmesį as long as there, dabartyje. as long as a belief in a some kind of responsible me, Visada, kai yra kažkoks įsitikinimas apie asmeninį aš, tą atsakingą aš, the emotion will continue to arise tada ateis emocijos. Vis until- sugrįžtos emocijos, ko tikimėmės. until the shift comes. Kol ateis pasikeitimas. There is no me, Nėra manęs. responsible or not. Atsakingas ar ne. Is that okay, Fritz? Yeah, Yeah. yeah, thanks. Someone else has something? Kažkas dar turi kažką? There's several awakened people here in the group. No, you don't want to share anything? Tiek daug atsibudusių žmonių grupėje, net nenorim nieko pasidalinti. Just want to enjoy. It's totally okay. Ir visiškai gerai, tiesiog norime būti. So we will see each other tomorrow then, Taigi susimatysime rytoj, for those who wants to. tie, kurie nori. And you have the schedule on the WhatsApp. Turite visą mūsų. We begin as we did today. We begin the same way as today Mes pradėsime tuo pačiu būdu kaip ir šiandien, kitose susitikimuose, with the guided meditation and its activation. su meditacija vedama ir aktyvacija. Thank you very much for today. Thank you. Ačiū visiems šiandien. Mm.